Mėly klientai, kolegos, svečiai, leiskite jūs pasveikinti susirinkus į jau 9-ąjį Swedbank makroekonomikos forumą, renginį, kuriame savo įžvalgomis apie ateitį bei prognozėmis dalinasi geriausi mūsų makroekonomistai Baltijos ir Šiaurės šalyse. Labai smagu jūs visus čia matyti šiandien susirinkusius Vilniuje. Na, o gyvename iš tiesų sudėtingų laikotarpių. Pasaulyje ištinka vienas sukrėtimas po kito sukrėtimo. Pandemija, karas Ukrainoje, brangstantis pinigai, energetikos krizė, taip pat ir klimato anomalijos. Visa tai, kas reikalauja sprendimų. O sprendimų ieško visa Europa. Ieško pavienės šalis, taip pat matome bandymų spręsti problemas kartu, stabilizuoti susidariusią situaciją, užtikrinti energetinį nepriklausomumą, o taip pat ir nepamiršti tvaraus kurso. Klimato problemos, kurios ypatingai aštrėja paskutiniu metu, dažniausiai tampa ir finansinėmis problemomis. Per paskutinį dešimtmetį Europoje su klimatu susijusios krizės atnešo per metus apie 13 milijardų nuostolių, o per 25 paskutinius metus nuostoliai yra padvigubėję. Na, mes Swedbank irgi analizuojame ir stebime situaciją ir taip pat ruošiamės ateičiai tiek kaip organizacija, tiek kaip ir atsakingas ir svarbus valstybei finansų dalyvis. Ir stengiamės lankščiai ir greitai reaguoti į situaciją. Ir žinoma, mes tai galime daryti dėka mūsų stiprios finansinės padėties, sukauptos patirties, na ir noro būti ištikimų partnerių mūsų klientams. Na ir žinoma, visą tai galime vėlgi daryti tik tai tuomet, kada skaidriai ir atvirai vieni su kitais kalbame. Nepaisant neapibrieštumo, mes matome, kad verslo apimtis reikšmingai auga. Per 8 mėnesius mūsų banko portfelis paaugo daugiau nei 20% ir paaugo visose segmentuose. Įmonės pristabdžiusios investicijas pandemijos pradžioje šiais metais labai aktyviai investavo į žaliąją transformaciją, įrangos atnaujinimą, robotizaciją. Na ir aišku, susidariusi situacija augina trumpalaikio finansavimo poreikį. Ir mes manome, kad šitų situacija ir toliau išliks, manome, kad paskolų poreikis ir toliau auks. Ir ypatingai, kas liečia žalią transformaciją bei apyvartinio kapitalo poreikį. Na ir aš manau, kad šiandien labai taip pat svarbus tvarumas. Tai yra mūsų Swedbank strateginė sritis ir galiu pasakyti, kad nepaisant viso to, kas vyksta, tai bus viena iš pagrindinių sąlygų, norint turėti prieigą prie geresnių finansinių resursų, taip pat norint auginti verslą ar prisidėti prie ilgalaikės mūsų valstybės ekonominio progreso. Na ir žiūrint į ateitį ir sprendimus, aš manau, kad pranešimai, kurio šiandien išgirsite, bus labai naudingi ir įdomus. Na, o pasibaigus visai šitai situacijai, kaip jau ne kartą esame tai padarę, manau, kad išeisime daug stipresni, tiek kaip verslas, tiek kaip visuomenė, tiek kaip žmonės. Ir dabar norėčiau pakviesti į sceną ir perduoti žodį šio renginio moderatoriui, vyriausiam ekonomistui Lietuvoje, Nerijui Mačiuliui. Nerijau, ateik. Ir linkiu visiems gražaus renginio. Ačiū. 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 Sveiki. Malonu matyti pilną auditoriją, perpildytą, daug stovinčių svečių, klientų, kolegų. I will switch to English language for the benefit of our speakers who know and speak many languages, but not one of the oldest and most difficult language in the world. In our office, we have a few whiteboards
where at the start of the year, we write down our forecast. Not the official Swedbank forecast, but each economist writes down what he or she thinks is likely to happen this year. It helps us to stay humble and reflect why we were wrong. Not always, but sometimes. This year has been terrible. We were expecting high inflation, but not 22%. We were expecting increase in net migration, but not 60,000 refugees. We were expecting higher interest rates, but not the crazy race towards the cliff that we see from central banks today. So this has been a horrible start of the decade, with the pandemic, unexpected war, and all of the consequences. And this has been the year of quite terrible records. Inflation, the pace of increase in interest rates, droughts, floods, and many other disasters. Today, we have six very, I think, interesting presentations. I've heard them yesterday. We had a nice rehearsal in Riga in front of a smaller audience. We needed to prepare for this big event. And each one of them will highlight a lot of interesting problems and opportunities that we see today.